Žinoma, kad reikia. Būtinai reikia. Iški seniau esu pastudijavusi. Žinai, kas man nepatinka, tie medžiai iškišti per tuos stogus. Man atrodo, reikia tas liepas panaikinti. Žinoma, kad reikia, seniai reikia, senieną išmest. Tai bus labai toks fainas objektas. Mes labai jo laukiam, nes čia vyksta ir šventės netoliesiai. Nu, nieko žiūrėjau. Atrodo, nieko. Svarbu, kad būtų žmonėm patogu.